videofilmas tai pasakojimas apie Prienų rajono Juliaus Janonio kolūkį. Dabartinio ūkio teritorijos dalį užima buvusį Karolio Požėlos kolūkį, kurio centras Pociūnai. Čia veikia parduotuvė, valgykla ir medicinos punktas. Per metus melžiame 2500 tonų pieno
parduodam valstybei 950 tonų mėsos. Vidutiniškai per parą mūsų kiaulės priauga po 425 gramus. Galvijai priauga po 620 gramų. Visi nedeli rodikliai rodo visų mūsų gyvulininkystės darbuotojų kruopštų ir sąžiningą darbą, be to viso ūkio dirbančiųjų darbą. Bagrėnų 270 vietų veršelių fermoje dirba geriausia ūkio ir rajono veršelių augintoja Antanina Groneberg. Po tūmų gamybinėme gyvulininkystės centre laikoma virš 600 galvijų. Yra apie ką pakalbėti susirinkusiems fermos darbuotojams. Fermos vedėjų Juozui Baranauskui, pirmaveršių karvių melžimo meistrei Aldonai Bartulienei, melžėjums Pranei Krikščiūnienei, ūkio vyriausiam zootechnikui, veterinarijos gydytojui Rimui Kepeniui, bei kitiems fermos darbuotojams. Vediniai guoliukai. Vediniai guoliukai supūjai. Kokie dar atsitikė? Gerai, galėsim, bet tik matėjau, kai baigs tą koną taisyti tada. Gerai. O dabar ar... Gerai, padarysim šitą daugiau ką. Vanio. Ūkio karvių banda pastoviai papildo gerai prižiūrimus Vytauto Paradausko veislinės telyčios. Mačiūnų galvijų komplekse laikomos karvės vasarą išskirstytos į tris melžimo aikšteles. Šioje aikštelėje dirba melžėjus Julija Stromskienė, Palmyra Krikščiūnienė, Dalia Celiešienė, Genė Žirniauskienė, Albinas Jaudūda ir kiti. Pats stambiausias gamybinis centras yra Mačiūnuose. Čia veikia 1500 vietų galvijų kompleksas, žolės miltų agregatas, baigiama statyti elektrodinė katilinė, auginama 2500 kiaulių. Gausina mėsos gamybą šėrimo operatoriai Roma Čeplinskienė, Romas ir Teresija Dočiai, pirmaujantį ūkio paršelių augintoje Kastulį Martinkevičienį, Janina Kašiubienį, Stasį Senutienį. Fermoje atsakingas veterinarijos gydytojas Artūras Kočonas.
jos santechnikas Kazimieras Marcinkevičius. Šiai fermai vadovauja ilgametį fermos vedėją Julija Jonikienė. Dalis ūkio kiaulių laikoma Giniūnų kiaulidėje. Šioje vasaros stovykloje dirba Onos ir Antano Juozaičių šeima. Jų pastangomis kiekvieną vasarą išauginama po 500 paršelių. Nesisako padėti ir darbo veteranas Antanas Juozaitis, bei jo žmona Adelė Juozaitienė. Ir pirmaujantį pirmaviršių karvių melžimo meistrį Teresė Čepeliauskienį. Ne tik laimasis, karis pavyzdžių keitinį, nei vieno nebuvo išpėti. Manau, tai visą tamą tik atsiranda žinus, kad ir skyrių. Nesilieka darbo draugės Aldona Strauskienė, Julija Čepaunonienė, priminsime, kad ne viena gyvulininkė. Patalkina savo mamai Levai Petrauskienė. Darbo diena eina į pabaigą ir šioje melžimo aikštelėje.
Tai gerbiamas žmogus ne tik ūkyje, bet ir rajone. Jam vadovaujant, kolūkis pasiekė gerų rezultatų ir yra rajone pirmaujančių ūkių tarpe. Šienapjūtę šiais metais pradėjome birželio pirmosiomis dienomis. Kaip matome, esame šitame lauke, šienapjūtė jau eina į pabaigą. Šiai dienai šieno pagaminome 1000 tonų. Ir dar šieno pagaminsime, vienu žodžiu planas 1300 tonų, pagaminsime maždaug apie 1500 tonų. Kaip matom, šitam lauke yra dirba vartytuvai. Šiais metais labai gerai padirbėjo šienapjūtėje vartytuvai Steliešius Algis, Šumauskas, pjovėjai geriausiai yra Žioba, Pranas, Grimaila, Aukštakalnis. Laukuose veža 9 NTVS-ai. Tikrai vyrai yra labai nuoširdžiai dirba, tai Asipauskas Antanas, Aleksynas, Marčiulaitis Antanas, nu ir daugelis kitų. Kadangi šienapjūtės darbuose truputėlį buvo sutrukdę lietus, gaminome silosą šienainį. Siloso pagaminome apie 800 tonų, šienainio 1000 tonų. Pašarų gamybos planus tiek šieno, tiek šienainio, tiek siloso įvykdysime ir viršysime. Labai gyvenimas. Šis mechanizatorius yra Šumauskas Juozas. Jis visą savo kolūkį, nuo kolūkio susikūrimo, dirbo mechanizatorium su Kirovu. Dabar, kadangi jis jau išėjo 2 metai į pensiją, jam kolūkis už gerą darbą nupirko spalvotą televizorių. Kadangi sveikata žmogaus susilpnėjo, jis paprašė, kadangi ir pensijinio amžiaus, padėti kolūkiui ir dirbti ant traktorius MTZ50. Jis dabar va šiuo momentu dirba, tikrai žmogus negailėdamas jėgų. Thank you.
Juozas Šalčius.
šiandien ant prieklų. Neapsieinama ir be moterų darbo. Labai žiūrėsim, kaip pasiduoti. Ar matom visi tie? Biški matau. Šių metų javapjūtį prasidėjo kaip niekad anksti. Liepos 21 dieną visi ūkio jau kombainai dirbo pilnu tempu laukuose ir...
Thank you.
Those are the stories, often in the company, heard in the dark.
darbus su save, reiškia mašina, o aš, reiškia, nuvešiu tos žmonės, milkų. Va, o dabar, reiškia, sanitarikai važiuoja mašiną šiandien. Tai, tuo pačiu, gal tada jūs reikia ginklas, ne kiaulės. Gerai, pradėsime. O Rimas važiuoja tenai, ne? Gerai, gerai. Tenka tarsiau grįžti. Tvarkoj. Ne, tai mūsų atvažiuos. Va. Padaryti, žolę atvešėmi. Bet priekabą reikia ieškūt, kad priekabą gal. O priekabą, dabar ir priekabos iškart yra. Ir priekabos yra tiek sunkiau, bet vis tiek padaryti. Šiandien gal netai, gal įdomu, bet vis tiek bus priekabą. Žolė čia nuo mašinų. Gerai. Tam žodė atsitinkai, tau į žodę įvarimas dešinys. Ketvirtą valandą tau žodė atsiraškinti, va, čia nukada. Šiandien, vieną mašiną, vieną matysi, jam trūksta tris daugiau. O Miliausko dėl, galiu ką vykdytų gerai, kad būtų žodėtų. Tai dabar su Miliausko buliukais matai, kad ten labai mažai tų buliukų yra. Aš nežinau, gal dar kiek prisigalaukim, kai persitys daugiau, nes dabar ten žodėtų atvešė daugiau, tai ne gerai. Gal visi palaukim. Tai tada iš elektrinės, kai paimčiau, tai tada gal... Va, kad jau visi daugiau bus daugiau buliukų, tada mažai išrašo, dabar visi, žinai, per daug nuostolis dėlis žvalės. Šitą ganyklą baigia pjauta. Ne, ne, čia žiūrėjau, čia. Va, šitą kampą. Dabar paliko Kavaliauskas va čia. Tą gardą. Tai pociūnuose. Tai išreikim dabar daryti šitai. Va, iš čia tą šieną kiek sudažim į ploną. Va, čia mes dabar septynių šiandien bus, nes visi mes važiuos. Aišku, reikia palikti, na, reikia čia vis po kokią vieną čia vaikti. Gretimą gali kažką daliuką paimsi, tad mes kištų. Čia gali porą vežti. Va, paskui, reikia sumesti. Va, o tą koną paskui dar štą kartą nukiausim, dar štą kartą laikysim tą koną. Štadu šiškiliuką. Bagrėno koną. Bagrėno. Tai dar turėsim iš čia dar, iš šiuo dar. Jo. Iš čia dar. Jo. Va, padarysim. O tai tu kam draugai, po sekmadienį kokios bėdos, kaip reikalai bėdų daug atsidaro? Nežinau, mums reiktų į mašinos į sanitarinį, jeigu daro svoras važiuoti. Kas jums pasidarys? Aten kažkas vienas nepaima, o kitas koja gal nusilaužęs, ar nekti, nežinau. Tai paimk, aš jį nuveš. Gerai. Kaip aš jau, kažin, mums reiktų į situacijos gardą žolės, aš jau dabar pradėčia, tai gal įronimą, kas dar neveži, gal išimės, gerai veža. Dabar jau galima arba tiek duodavo mechaniką dėl šitą nuo traktorių gal pasištengtis. Gerai. Pas mus tik tiek. Kas tam? Energetikas. Tai ją dėl namų sudarykia. Su erstu, aš savo žadėjau nuo šešto pradėti. Nes man dabar mes negalim jų veikti. O kai jau tos linijos atvežinai, kas tarp su mikučiams? Ja. O ką aš tu vandiniu gyvrydės turė? Dabar kol kas yra gerai. Naujas direktorius elektroninės padėlinės čia. Naujas direktorius turim davę žinokit vandai. Stengiamės aprūpint karštų vandenį. Reikia šaltų šalituo, tai reikia to. Tai, kai jis gyvent, dar dabar naujas. Meralizatorius kokios bėdos? Mes jau turim bėdų tokių. Mums reikia mašinos į Uteną nuvežti į Utą. Palauk, važiuoju, kamazą simpatinės, nepanėžiai, nepakeliu čia. Tai gerai, pasimdžiu vieną. Nu, tai va, mes pradėjom šienus vežti, mums smertelniai reikalingas pakruoja. Ir trečias, va, jis tenai, su jų šiandien ir gyventi išlai. Tegu, nu, kada jis nors dėlo daug. Kai jie po vakarautų, kai jis išvažiuotų, mes išeisim iš tos ponus, mes prapuolė, nieko negalėsim su tėvų, ką mes galim padaryti. Taigi, aš sakiau, ryt padarom mechanikų visų ir agronomų visų pastarimą. Iš vienobiutė reikia viskas. Kaulio po tavo parakinį pažiūrėti, kad ten suklusi viskas gerai gerai. Pasakym, už kabiną važiuotų, kad paskui už kabiną tada dar ne vienai centrai bus. Nu tai šitie dalykai. Tai dabar va, viskas iš tam, tam va, kromitas. Tada buvo. Tu ką čia buvo? Bet netalė padarė. Mes dabar tą verčiamės, nu, buvo pas Kučinską. Ir šiandien dar jis reikia parodyti. Todė, klauskio, paimki, prie kirs kančių, tai nebūtų. Mes, prantė, šiandien užvežam iš Kyrėvą. Nu, mėly žemdirbėjai, mes norėjom sukurti šitą video filmą apie mūsų visą ūkį, visą ūkio gyvenimą, kad būtų, kaip sako, atpalikta atmečiai, galbūt ne tik tai mums, bet ir mūsų, kaip sako, vaikams. O ir kaip iš to filmo viso matėmės, kaip sako, kad visi nufilmuoti visi ūkio darbai, visi žmonės pagrindai, kurie yra, kaip sako, dirba tą sunkų, nelengvą žemdirbėjį.